Sveiki, čia ir vėl Vytautas iš Klauskite LT ir šiandieną trumpai norėjau apžvelgti Android N operacinę sistemą. Taigi Android N yra bus naujausia Google operacinė sistema ir jinai pasirodė tik tai prieš keletą savaičių ir tai dargi nėra pilna operacinė sistema, o tik tai preview, taigi visiems developeriam ir tiem, kam niežti nagai, Google davė galimybę tiesiog parsisiųsti ir susinstaliuoti tą operacinę sistemą. Kaip tai padaryti, tai jums tiesiog iš savo telefono reikia nueiti į linką, kurį paliksiu po šiuo video ir ten užsiregistruoti į Google beta programą. Ir kai jūsų device'as prietaisas bus unrollintas, užregistruotas į tą programą, jūs galėsite parsisiųsti Android N. Taigi kol kas nieks nežino, kas lepiasi po Android N, tikriausiai Nutella aš spėčiau, bet jeigu jūs galvote kitaip, pasidalinkite komentaruose, nes tai gali būti ir kas nors kitas, ne tik Nutella. Taigi aš Android N developers preview sistemą turiu jau porą savaičių ir galiu pasakyti, kad jinai yra dar labai neišbaigta. Taigi galime matyti, kad yra daug naujų galimybių, bet pati sistema yra labai bugova, stringa, lūžta ir dauguma programų normaliai su ja neveikia. Taigi siūlyčiau ją instaliuoti tik tai tiems, kas turi atsarginį telefoną arba tiesiog yra labai drąsūs ir nepanikuos, jeigu sistema užlūš arba nustos veikti normaliai. Taigi dabar pažiūrėkime, kas naujo toje naujoje Android N operacinėje sistemoje. Ko gero, pirmiausia, ką pastebėsite, tai šiek tiek pasikeitęs prisijungimo skrynas, čia matome visus pranešimus, atrakinimas lygiai taip pat ir keliaukime į viršutinį meniu ir čia matome šiek tiek pakeistas viršutinis meniu, čia turime daugiau ikonų ir juos galima kustomizuoti ir dabar juos turime per keletą puslapių. Taip pat pasikeitė pranešimai, jie rodo kur kas daugiau informacijos ir galime netgi iš karto atsakyti, tarkime, jeigu gaunate e-mailą, galime paspausti reply ir atsakyti į šį e-mailą. Taip pat galime kustomizuoti, kokius pranešimus mes čia gauname, taigi jeigu paslinktume šį pranešimą šiek tiek į šoną, matome atsiranda šitas antrasis, ant jo paspaudus, galime matyti nustatymus, taigi galime modifikuoti, kaip mums bus rodomi šie pranešimai. Taigi išvalykime viską. Taip pat kitas naudingas dalykas, naujas dalykas, tai tarkime turime atsidarę vieną programą ir dabar mes ją numinimazinkime. Atsidarykime kokią nors kitą programą, tarkime Twitterį. Ir dabar jeigu aš du kartus valdant Twitter reklamų ir aš dabar, jeigu du kartus paspausiu ant štai šio mygtuko, šios programos susikeičia. Taigi paspaudus ant dešinio mygtuko du kartus, jos pasikeičia. Labai patogu, tarkime, jeigu norite kopijuoti tekstą, copy-paste kur nors iš vienos programos į kitą, tiesiog nukopijaujate, double tapas ir jūs atsidarite kitoje programoje. Taip pat, jeigu nuėtume į settingsus, čia matome kur kas daugiau informacijos apie kiekvieną punktą. Taigi, tarkime, nuėkime į bateriją ir matome daug informacijos apie bateriją. Ir dabar šiame meniu, jeigu mes nusvaipintume iš kairės į dešinę, mes grįžtame į tą patį meniu. Taigi, daug patogiau naršyti visame meniu. Ir taip pat galime grįžti į Home. Taigi matome dabar tas pats meniu, bet jeigu mes kur nors esame viduryje, tai daug patogiau keisti meniu. Taip pat, kas dar pasikeitė, tai nuėjus į visas numinimazintas programas, dabar matome jas šiek tiek išrikiuotas kitaip. Taigi dabar matome daugiau informacijos ir daug labiau naudingesnis tiesiog pati išvaizda ir daug lengviau susirasti, ko jums čia reikia. Taip pat galime uždaryti, kaip ir seniau, visas programas. Taigi, greitasis programų pasirinkimas taip pat šiek tiek pasikeitė. Na ir ko gero didžiausia naujovė tai yra split screenas. Galime padalinti savo ekraną į du ir tada galime matyti dvi programas tame pačiame
lange, taigi atsidarykime, tarkime, klauskite LT. Taigi turime naršome internete ir tada, tarkime, mes taip pat norime žiūrėti YouTube, taigi pasileidžiame YouTube. Ir dabar jeigu mes nueitumėme atgal į visas programas ir čia paspaustumėte ir palaikytumėte ant paskutinės programos ir ją nutempėme į viršų, matome, kad atsirado linija, kuri skiria dvi programas. Ir dabar galime vienu metu žiūrėti YouTube video ir taip pat naršyti internete. Taip pat galime šio skirtuko pagalba didinti arba mažinti langus. Na ir kaip matome, Android N, kaip ir minėjau, jinai nėra pritaikyta ir išbaigta operacinė sistema, taigi jūs gan dažnai gausite štai tokius pranešimus, kai programos tiesiog užluš arba nepasileis. Taip pat, ko vos nepamiršau paminėti, tai yra, kad Android operacinė sistema dabar yra Night Mode. Taigi, jeigu nuėtumėme į settingsus, štai šis matome dantratis ir ant jo paspaudę palaikytumėme. Aš dabar jau įjungęs, paremovinkime. Taip, pabandykime iš naujo. Nueiname į settingsus, paspaudžiame ant šio dantračio ir palaikome. Ir matome, kad gavome pranešimą, kad įjungta UI tuneris, taigi User Interface tuneris įsijungė. Ir tada nuėjus į šį User Interface tunerį, gauname kitą pranešimą, kad tai gali būti fun kai kuriems, bet ne visiems. Ir čia matome, galime User Interface keisti, taigi galime jungti, išjungti ikonas, taip pat Color and Appearance. Taigi matome štai čia ir yra mūsų Night Mode, taigi Night Mode'as. Galime jį įjungti ir nusistatyti, kad jisai įsijungtų automatiškai, arba tiesiog jungti ir palikti. Taigi Night Mode'as tiesiog pakeičia jūsų ekrano spalvą. Ir viskas tampa tiesiog mažiau ryšku, taigi naktį jūsų akys netaip pavargs, jeigu naudosite savo telefonu. Ir taip pat, ką dar turime, Do Not Disturb turime, kaip keičiasi Do Not Disturb'as ir AVA. Taigi AVA dar kelios naujovės, taigi Fast Toggle, Split Screen'as, kur anksčiau rodžiau, taigi galime šį meniu įjungti ir dabar palaikius šį visų programų mygtuką, iš karto automatiškai atsiranda Split Screen'as ir dabar galime pasirinkti kitą meniu. Taigi greitai tiek apie Android N. Keletas naujovių, kurios bus pilnoje Android N operacinėje sistemoje, kol kas čia yra tik tai preview, kitaip tariant demo, ir kol kas ši operacinė sistema nėra pilnai išbaigta ir paruošta vartojimui, taigi vartokite ją atsakingai arba palaukite keletą mėnesių, kol išeis pilna Android N operacinė sistema. Taigi, su jumis buvo Vytautas, išklauskite LT ir susimatysime kitoje pamokoje. Iki!